Labadiena visiems. Gal jums ir keista pasirodys, bet pagrindinė emocija, kuri šiuo metu mane apėmus, aišku, be jaudulio, kuris taip profesionaliai virpina kol kas mano balsą, yra nusivylimas. Nusivylimas, žinot, kaip būni geram vakarėlyje, baliuje, ne, ir tik tai pradėti įsijausti, kaip vaikai sako, pradėti gerai linksmintis ir tau sako, ačiū, kad buvote, laikas jau namo. Taip ir čia, mes dar tik įsijautėm, ko gero iš šypsenų suprantu, kad dauguma taip galvojate. Ir, na, aš tikiu, kad tai yra tik tai pertrauka ir mes labai lausime sekančios serijos. Taigi, iššūkiai būsimiems pedagogams ir juos rengiančioms mokykloms. Na, projekto vadovė minėjo, kad bendras projektas, visas projektas didelis buvo labai orientuotas į regioniškumą. Todėl aš tikrai nepretenduoju savo pranešime kalbėti apie visą Lietuvą, kalbėti apie tai, galbūt, kas aktualu didiesiems grantams, universitetams. Ir labai dėkuoju, kad projekte buvo pastebėta nedidelė regioninė kolegija, turinti pakankamai senas pradinio ugdymo pedagogų rengimo tradicijas. Ir iš tikrųjų kalbėsiu tai, kas aktualu mūsų regionui ir mūsų aukštajai mokyklai. Jeigu žiūrėsime bendrą kontekstą, tai iš tikrųjų IKT šiuolaikinės technologijos tikrai yra 21 amžiaus švietimo aktualija. Ir nors apie tai ir medžiagos labai daug, ir mokslinio, ir praktinio pobūdžio, ir straipsnių, ir patirčių yra labai daug, bet vis dėlto tai yra pakankamai aktuali tema. Na, kontekstas, kuriame mes esame, kaip matėme, tikrai mokiniams ir IKT nėra jokia naujovė. Jie net ir iki mokyklinukai pakankamai gerai naudojasi kompiuteriais, mobiliaisiais, išmaniaisiais telefonais, interaktyviomis lentomis. Meistriškai naršo po internetą, elektroninį paštą naudoja ir panašiai. Na, o dauguma pedagogų stengdamiesi neatsilikti nuo savo ugdytinių, sėkmingai mokosi tos IKT kalbos ir vis plačiau naudoja ją mokymo ir mokymosi procese. Pedagogų rengime. Iš tikrųjų, toks spartus naujųjų technologijų įsiliejimas į kasdieninį gyvenimą neišvengiamai paliečia ir aukštąją mokyklą. Ir netgi neįtakoja, bet sakyčiau, verčia keisti studijų turinį, būdus, priemonės, pačią metodiką. Maža to, sakyčiau, kad aukštosios mokyklos, kurios ruošia būsimus mokytojus, be visų kitų, mano požiūriu, susiduria su pačiu didžiausiu iššūkiu. Ne tik tai suspėti koja kojom su tom technologijoms, ne tik tai suspėti kartu su vaikais, bet ir iš tikrųjų numatyti ir tuos gebėjimus bei įgūdžius, kurie bus svarbus, na, bent po 10 metų. Ir, na, užbėgant į priekį, kokiosgi dar technologijos jau tuoj ateina ir kokiomis technologijomis vėlgi taip pat meistriškai naudosis vaikai ir po tų 10 metų. Ir aišku, kaip tame visame kontekste parengti visą tai išmanančius pedagogus. Jeigu, sakykime, bandyčiau nusakyti mūsų aukštosios mokyklos požiūriai į inovacijas ir informacinės komunikacinės technologijas pedagogų rengime. Tai pačioje pradžioje iš tikrųjų mūsų tikslas ir pagrindinė vizija ateityje buvo štai tokie, kad būsimi mokytojai privalo veiksmingai taikyti inovacijas savo darbe, o kolegijoje, bet kurioje kitoje aukštoje mokykloje ruošiančioje mokytojus, dirbantys profesionalus, šiuolaikiško požiūrio į studentus ir studijų procesą dėstytojai suvokia, kad jų laukia iššūkiai.
Vienas iš iššūkių yra neatsilikti nuo tų pokyčių. Ir antrasis iššūkis, būnant patiems inovatyviems, įtraukti ir įkvėpti būsimus mokytojus, aktyviai ir kūrybiškai naudoti šiuolaikines technologijas, mokantis patiems, mokant kitus. Aišku, kaip ir daugeliui pedagogų, neišimtis ir mums ta pradžia nebuvo labai lengva. Nes iš tikrųjų susidūrėme su tokiu nevienareikšmišku dėstytojų požiūriu į inovacijas. Aiškiai išsiskyrė entuziastai ir kritikai. Tie, kurie pritarė, kad reikia inovacijų, reikia naujovių, pedagogų rengimas pirmiausia turi keistis, nes jie turi diktuoti madas švietime, ar ne? Jie sakė, kad turime neatsilikti nuo vaikų ir tik tai išmokę, na kaip čia gražiai naudojam ir jau baigiam nunaudoti tą metaforą čiabuvių kalbos, mes galėsime sėkmingai susikalbėti su 21 amžiaus vaikais ir daryti jiems teigiamą įtaką. Na, o kritikai teigė, kad iš tikrųjų šiame sumaterialėjusiame technokratiškame pasaulyje labai svarbu išsaugoti tas tradicinės amžinasias vertybės. Ir būtent į tai turi orientuota būti visa mokykla, ypač pradinė mokykla. Na tai su kokiais iššūkiais nuo pat pradžių ir susidūrėme. Tai aišku tiems, kas priklausė tai entuziastų grupiai, ir norėjo ir gebėjo kažką tai daryti naujo, taikyti naujoves, ieškoti kitokių būsimų mokytojų rengimo būdų, tai ko gero jokių iššūkių ir nebuvo. Tiesiog naujovių atradimo džiaugsmas, eksperimentavimo džiaugsmas, galėjimas kažką tai padaryti kitaip. Ir galbūt vienintelis iššūkis buvo pirmą kartą kažką tai darant, nežinoti, kas iš tikrųjų, kas pasiteisina, kokiosgi kitų patirtys. Ir šitoje vietoje supratome, kad vien tik tai ieškoti vienokios ar kitokios informacijos nepakanka, labai reikia tų gyvųjų patirčių, gyvųjų pokalbių dalyvių. Ir labai esame dėkingi būtent projekto veikloms, projekto vadovei, kad jų dėka projekto dėka įsitraukė į vairius seminarus, mes iš tikrųjų pamatėme tai, kas dedasi pasaulyje, tai, kas jau yra čia ir kaip tame kontekste galime keistis mes. Aišku, tie, kas norėjo, bet nepakankami įgūdžiai buvo, pagrindinis iššūkis buvo techninė ir metodinė pagalba. Ir vėlgi, iš kur kokia, ką mes turėtume daryti. Na, be abejo, buvo ir tokių, kurie ir nenorėjo, ir negebėjo, turiu galvoje kolegų, bet, na, tokie dažniausiai teigia, kad senieji metodai yra patys patikimiausi ir tam pateisinti rato visokių nuomonių, nes ir mokslininkai, ir tyrėjai yra įvairiausių nuomonių visai manantis ir netgi pakankamai autoritetingi žmonės šiandien sako, kad kai kurių dalykų šiuolaikinėje mokykloje reikia mokyti vis dėlto kaip gūdžiais viduramžiais. Tai ko gero čia pats didžiausias iššūkis buvo kaip įrodyti kitiems kolegoms, kurie nemano, kad reikia keistis, būtent kaip įtikinti ir kaip juos motyvuoti. Na ir pirmiausia, aišku, mokėmės patys. Patys čiupinėjome, kas tai yra interaktyvi lenta, kaip su jie dirbti patiems, kaip panaudoti mokant kitus. Kitas momentas, kurį keitėme, tai yra supratome, kad informacinio raštingumo mokant studentus, tai yra to per maža. Ir šiuo atveju daug svarbiau keliauti nuo tokios technologinės IKT raštingumo krypties į edukologinę kompetenciją. Tai yra, kaip panaudoti, mokyti būsimus mokytojus, kaip panaudoti informacinės komunikacinės technologijas būtent kitų mokymui.
Ir šiuo atveju pirmiausia atnaujiname studijų programą, studijų modulius, o mokant metodinių dalykų didesnį dėmesį skiriame būtent edukaciniai kompetencijai. Bet vėlgi dar vienas iššūkis arba problema, tai apie ką pradžioje kalbėjau, tai būtent tas tradicinės pedagogikos ir inovacijų santykis. Koks jis vis dėlto turėtų būti? Nes jeigu mes kalbame apie pradinių klasių mokytojus, mokinius, pradinukus, tai vis dėlto turėtų būti kažkokios tai bazinės kompetencijos, bazinės žinios. Ko išmokyti, kaip išmokyti, ar tos inovacijos, kurios diegiamos mokykloje padeda išmokyti tų bazinių žinių, bazinių gebėjimų, įgūdžių, ar tai tik tai, kaip nemaža dalis tyrimų rodo, vis dėlto savotiškas saldainis motivavimo įrankis vaikams ir kartais mokytojo palengvinimo, mokytojo darbo palengvinimo priemonė. Taip kad šitoje vietoje mes iš tikrųjų mastome ir galvojame, kaip suprasdami, kad informacinės technologijos, inovacijos pačios savaime negarantuoja tikrai ugdymo kokybės. Nes daug kas priklauso, kokia gudri, kokia protinga bebūtų ir šiuolaikiška technika, daug kas priklauso nuo pedagogo meistriškumo. Tai pats toksai pagrindinis šiame kontekste iššūkis ir būtent, kaip parengti per pakankamai trumpą rezervuotą laiką, kaip parengti tokį pedagogą, kuris ir tą didaktikos abėcėlę žinotų, bet kartu ir išmanytų pats šiuolaikines technologijas, kartu būtų kūrybingas navigatorius, tai yra vaiko pagalbininkas, padedantis jam nepasiklysti šiuolaikinių technologijų ir informacijos raute ir kartu žaisdamas tomis technologijomis visada žinotų atsakymą į esminius klausimus. O kas iš to? Ar man svarbu prifarširuoti pamoką, ugdymo procesą technologijomis, ar aš žinau iš tikrųjų tikslą, koks mano tikslas, kokius metodus tam pasirinkti. Tai rengiant pedagogus tam tikrai būtent suderinimui šitų dalykų mes matome dar tokį didžiausią savo iššūkį, tikslą, kaip išspręsti šitą problemą. Viena iš, vienas iš variantų krypčių, kaip mes tai bandome daryti, tai vis dėlto, kadangi pati kolegija orientuota į praktinį būsimų mokytojų parengimą, tai iš tikrųjų galvojame, kad būtent praktikų, pedagogų praktikų patirtys, sėkmės istorijos ir galėtų būti tas toksai pirminis akstinas, pirminis šaltinis to įkvėpimo, kaip taikyti įvairias naujoves savo darbe. Tai būtent susitikimai su praktikai savo darbe, sėkmingai reiškia taikančias įvairias inovacijas, yra gana senoka mūsų mokyklos tradicija, tai sėkmingai būtent išnaudojame ir kalbėdami apie naujovišką inovatyvų pedagogų rengimą. Dar vienas iššūkis, kuris mums aktualus, tai yra apsirūpinimas šiuolaikinėmis technologijomis. Deja, tenka pripažinti, kad dauguma ugdymo įstaigų šiandien gali didžiuotis labiau savo technine baze, negu dauguma aukštųjų mokyklų. Bet šitoje vietoje, kaip sako ta gera patarlė, neturėk daug pinigų, bet turėk daug draugų, tai mes nebūtume suvalkiečiai, jeigu to nepritaikytume. Tai spręsdami tokią savo problemą, nes negalime apsirūpinti, nors kompiuteriai interaktyvios lentos kolegijoje yra, bet visomis pelytėmis ir kitomis technologijomis dar kol kas mūsų tik tai svajonė, tai šitoje vietoje iš tikrųjų pagelbsti toksai šaunus bendradarbiavimas su švietimo ir kultūros įstaigomis ir aš jūsų nevargindama skaičiukais tiesiog,
skaidrė, kurioje matosi, kad kalbant vieną apie Marijampolės savivaldybę, Marijampolės regioną, tai na, sparčiai kompiuterizuojasi mokyklos, daugėja ir bendras kompiuterių skaičius ir tas kompiuterių skaičius tenkantis, sakykime, ta prasme, mažėja vaikų skaičius tenkantis vienam kompiuteriui, taip kad mokyklose galimybę dirbti su kompiuteriais tikrai studentai turi visai neprastą. Na ir kuo galbūt ypatingai norisi pasididžiuoti ir galbūt čia nėra visai, sakykime, na, į temą apie iššūkius, bet būtent esantis edukacinis interaktyvaus mokymo centras, toks vienintelis kol kas Lietuvoje ir šiais metais pelnęs geriausio apdovanojimą, tai yra mūsų multicentras, kuris suteikia galimybę vaikams būtent susipažinti ir ne tik tai susipažinti su informacinių technologijų įvairovę, bet ir išnaudoti šią įvairovę įvairiems edukaciniams tikslams, kaip matote, veikia 8 net laboratorijos, tai ir dizaino, ir meno laboratorija, ir muzikos, ir reikia pasakyti, kad ypač pradinių klasių, būtent mokinukai įvairių mokyklų, ypatingai pamėgė šitą centrą. Ir mokytojai jo galimybės išnaudoja ne tik tai būtent pamokų metu, bet ten vaikai ir savarankiškai mielai leidžia laiką, keliauja ir kurti muziką ir technikos įvairius eksperimentus ir mokslinius eksperimentus atlikinėti. Tai šitoje vietoje galimybė mūsų studentams būtent taip pritaikyti ir per savo vedamas pamokas ir džiaugiamės tuo, kad šiame centre dirba mūsų absolventė, o direktorė bibliotekos yra mūsų kolegijos lektorė. Na, o artimiausiuose planuose iš tikrųjų esame suplanavę, kad ir turime viziją, kad būsime ta regiono aukštoji mokykla, kuri burs apie save, aplink save entuziastus, norinčius, gebančius ir siekiančius efektyviai naudoti šiuolaikinės technologijas ugdymo procese. Taip kad būrėme kolegų dėstytojų ir mokytojų praktikų komandą, kuri teiktų ir konsultacijas ir padėtų tiek kolegos, tiek studentams įgyvendinti šią mūsų viziją. Siekiame, kad pietvakarių regione mūsų kompetencija leistų konsultuoti mokytojus būtent informacinių technologijų, šiuolaikinių technologijų integracijos į mokymąsi klausimais. Na ir kadangi turime, beje, čia dar vienas iššūkis, tai yra programinės technikos suderinamumas, kaip matote, mes turime interaktyves Prometėjaus lentas, daugelis mokyklų turi smartai, na čia dar vienas iššūkis, kuris laukia su programinės technikos suderinimu, kaip apsirūpinti, sakykim, tą techniką tom technologijom, kurios turi dauguma mokyklų arba visos mokyklos. Tai tokie mūsų artimiausi planai. Na, o bendrai kalbant, jeigu mes turime galvoje pokyčius ir jie yra neišvengiami, o kalbant apie šiuolaikinės technologijas, taip ir yra, ir sunku juos dėja prognozuoti, kas bus toliau, tai šiuo atveju, perfrazuodami Suzuki mintis, mes iš tikrųjų galvojame, kad geriausia išlikimo taktika yra turėti kuo daugiau įvairovės. Nes būtent įvairovės sukuria gebėjimą greitai atkurti jėgas, prisitaikyti prie taip sparčiai besikeičiančio pasaulio ir nuolat atsinaujinti. Tai būtų tiek, o naudodamėsi progą, aš iš tikrųjų labai noriu padėkoti visai šauniai projekto komandai ir to mažo žmogučio, mažo išminčiaus iš filmuko apie plastilinį žmogutį mintimis pasakyti ir palinkėti jums kuo daugiau gerų idėjų.
daug plastelino, tai yra resursų toms idėjoms įgyvendinti ir aišku, geros nuotaikos tas idėjas įgyvendinti.